Tai jau ketvirti debatai visoje Lietuvoje. Ir taip pat ketvirti, kurie vyksta ir Ukmergėje. Kadangi tai yra didžiausias moksleivių debato konkursas visoje Lietuvoje, kurį organizuoja Jaunimo Europos komanda, bendradarbiaudama kartu su Europos komisijos atstovybe, tai pakankamai didelis iššūkis tiek mūsų dalyviams, kurie iš tiesų pasiryžo diskutuoti pakankamai sudėtingais klausimais. Tai pirmoji dalyvė, kuri šiandien šnekės, yra Gabija Daunoravičiūtė. Antroji šnekės Guoda Strečiūnaitė. Trečioji šnekės Guoda Taraškevičiūtė. Ir paskutinė, bet neprasčiausia, yra Kamilė Samusevaitė. Tai informacija, naujienos buvo be galo svarbu žmonėms visais laikais. Tačiau gyvename 21 amžiuje, kai mums yra pasiekami be galo dideli informacijos srautai. Automatiškai iškyla klausimas, kaip atrinkti, kurios naujienos yra teisingos ir kurios yra melagingos. Na, ko gero, pirmas pats lengviausias kelias, tačiau mūsų daugumos galėtų teikti atmestas, tai yra tiesiog nesidomėti. Tie, kas nori, kad mes patikėtume tą netikrą informaciją, tą melagingą informaciją, vienai par kitaip stengsis ir ko gero galbūt suras būtų, kaip jums tą informaciją teikti. Mes gyvename 21 amžiuje. Tai amžius pasižymintis informacijos perteklių. Kiekvieną dieną vienas naujienų portalas įmantuoja erdvę išleidžia apie 300 įvairiausių straipsnių. Jie toli gražu ne visi yra patikimi, taigi šiandien jums pateiksiu kelis būdus, kaip surasti patikimas naujienas. Stengtis pažinti, ko siekia šią antraštę – informavimo ar emocijos. 2016 metais Oxford Dictionaries išrinko žodį post-truth metų žodžiu. Lietuviškai šis žodis reiškia patiesos. Ir aš manau, kad tai yra vienas geriausių žodžių, kuris galėtų apibūdinti mūsų dabartinį laikotarpį. Minėjai propagandą ir kaip jums kaip vieną patį dalyką. Kaip manai, ar jie skiriasi, ar jie skiriasi? Tai manau, kad yra nedidelis skirtumas, bet iš esmės, kadangi aš kaip pasikalbėjau propagandą Lietuvos lygių neturiausių mėnus, manau, kad tai yra dauguma šiuo melagingų naujienų fenomenas pasaulyje tampa vis didesnė problema. Melagingos naujienos klaidina visuomenę ir griauna pasitikėjimą žiniasklaidą. Todėl kiekvienas turėtume rasti būdų, kaip atskirti klaidingą informaciją nuo kitos. Svarbu atkreipti dėmesį į informacijos šališkumą, kad norime kad nors sąmoningai pakelti, jos kuriamos dėl finansinės naudos. Gabija Daunoravičiūtė.